Ну, мана жінути жінок попроста. Чи не мотивація, чи релібія, але аж не мігсту мотивацію жінути. Аж прішнусі, не прішнус, прішнісу, аж ужнісу. Bet motivacija tai yra bergždžias dalykas, tai yra narkomanija emocinė. Davai varyk, kur varyk, ką varyk, neaišku. Tai turi būti tikra motivacija yra žinios. Kai jūs suvokiat kažką, jumise užsidega ugnis, nuo ko, nes jūs žinote, ką daryti. Va yra tikra motivacija. Aivarai, labas. Ir štai esminis dalykas. Ir man irgi, man nepatinka motivacija, man niekada nepatiko. Bet jeigu aš kažką suvokiu, tai sakau, wow, va sprendimas. Nesukyla energetika, ar aš einu daryti. Štai kas yra. Tikra motivacija, ta, kur motyvuoja, tai yra žinios, tai yra sprendimų suvokimas, ką daryti. Tai mąstymas kažkoks, dėka kurio man vis mažiau problemų, vis daugiau džiaugsmo, vis daugiau aš matau, kaip išspręsti, vis lengviau man gyventi. Taigi čia dėka mąstymo, o ne sėkmės. Todėl žinutė mano, kad vat, ieškokite tikrų žinių, kurios jūs ir motyvuoja veikti.